Dainavos progimnazijoje neįliniai svečiai, bendrovės Dzūkijos vandenys atstovai bei žaismingasis, nuotaikingasis Lašas. Labas rytas! Labas rytas! Moksleiviai yra jauniausiai mūsų teikiamų paslaugų vartotojai ir skiriam daug dėmesio tam, kad jie kuo daugiau sužinotų apie mūsų įmonės teikiamas paslaugas, apie mūsų veiklą, na ir žinoma apie tą nieko nepakeičiamą gamtos dovaną gerimą į vandenį. Taigi, trečius metus lankome visus Alytaus pirmokus ir, kaip ir minėjot, labai daug prisideda prie to mūsų Lašas, vaikams suteikiantis labai daug džiaugsmo. Ir vaikai tikrai su juo smagiai praleidžia tokią mini improvizuotą pamokėlę. Kartu pasportuoja, kartu taisyklingai nusiplauna rankas, valosi dantukus ir žinoma pakalba apie vandenį, apie jo svarbą žmogaus gyvenime. A, nusiprausi, kad būtum švarus, laikyti tos hygienos. Taip, kad stiprus, o kad dar būtum toks, koksai dar būtum, kas žinos, kad būtum gražus, koksai, tiesiog gyvybės šaltinis. Tikimės, kad vaikams tai išlieka, kad tai duoda naudos. Ne tik smagiai praleistas laikas, bet ir naudingai praleistas laikas. 3, 4, 5. Dabar kaina ranka. 1, 2, 3, 4. Man patinka vanduo, nes nesveika vanduo. Ar daug išgeri vandens per dieną? Taip. Na ir kiek maždaug? 5 litrus. Ar žinai, kuo svarbus tau yra vanduo? Kad sveiki būtum, kad nesusirgtum, kad stiprus būtum. Nepamirškit, kad gertuvę pirmą kartą reikia praplauti. Ar džiaugiesi gavęs tokią gražią gertuvę ir kaip tu ją naudosi? Aš džiaugiuosi ir naudosiu, nes čia reikia, kaip vandenį įsipilti ir jeigu pavargsti. Nes jeigu lenktynės, tai jeigu pavargsti, tai paimė atsigeri ir vėl bėgi. Kuo svarbus tau vanduo? Ar jis suteikė tau energijos, jėgų? Jisai mane, kai būna karšta, atvėsina ir jisai vandens šaltinis. Ar daug išgeri vandenų per dieną? 2 litrus. Sėdė rugsėjo pradžioje jau trečius metus iš eilės Dzūkijos vandenys aplanko pirmokus ir dovanojo vaikams geriamam vandenį gertuves. Tai iš tikrųjų vaikams šventė, džiaugsmas, bet yra didžiulė ir prasmė tame. Iš tikrųjų mokome vaikus gerti vandenį, jį atsakingai vartoti. Tikrai mokykla yra ir UNESCO asocijuotų mokyklų tinkle, tai mums labai svarbus darniaus vartojimo klausimai. Mes ir šiaip su vaikais daug kalbam apie plastiko vartojimo mažinimą, o Dzūkijos vandenys tiesiog pastiprina mūsų tą idėją, kad tikrai reikia turėti savo gertuvę, daugkartinę, kad mažiau suvartoti plastikinių puodelių, mažiau plastikinių buteliukų. Tai esam labai laimingi, kad ir verslo įmonės galvoja apie atsakingą vartojimą. Na, o tie įrengti fontanėliai vadinamieji mokykloje, jie pasiteisino? Tai iš tikrųjų labai pasiteisino, nes jau matėt, ten galima prieiti ir tiesiog pagerti, ne tik pripildyti gertuvę ir pagerti. Tai nebūna tokių dienų, kai vaikai pamiršti atsinešti gertuvę, tai jie gali tiesiog pribėgti prie šaltinio ir atsigerti. Tai kas gali būti geriau kaip šaltinis mokyklai? Prieš porą metų visose miesto mokyklose yra įsteigti tie vandens fontanėliai, kur vaikai gali ne tik tiesiai iš jų atsigerti, bet įsipilti vandens į gertuves ir visada turėti su savimi. Taigi po tokios improvizuotos pamokėlės Lašas išdalina vaikams mūsų dovanėlės, tai yra daugkartinės gertuves. Ir taip pat šiais metais daliname mūsų vandens tiekėjų asociacijos išleistas knygeles, kurios vadinasi Vandens kelias. Jose tikrai labai vaikams suprantama kalba, gražiai pavaizduota vandens kelionė nuo jo išgavimo iš žemės gelmių iki čiaupo namuose, tada kaip jis virtęs nuotekomis išvalomas ir gražinamas atgal į gamtą. Tai tikrai tikimės, kad tai taip pat vaikams duoda naudos ir supažindina su mūsų veikla tokia jiems suprantama kalba. Ypatingas šaltinėlis, fontanėlis, iš kurio visuomet gali atsigerti arba įsipilti vandens. Ar teko kam nors matyti?